Vilniaus krepšinio lyga. Vilniaus krepšinio lyga. Aš nekenčiu pralaiminėti, todėl einu į priekį, nors patarlė sako, svarbu mokėti tobulėti. Manau, aš tobulas krepšinio viesulas, oponentų gedulas. Įleisk, aš čia visus pažįstu, čia visi mano draugai. Atsiloždamas metu, pirminiai judesiukai, neregėti triukai, apirhodai hukai, beveik 360 aplink savo ašį, aš paplosiu, jei pavyksta uždaryti kašį, mačiau visas tavo pastangos ne... Žiūrėkit, vienai norit, kad jūs nemokėtumėt, aš labai ilgai skaičiuosiu pirmą. Kaip masteris ar gydas, galiaus, tiki tiki hausalė, šiandien tik pergalis drebina miestą, aliupai. Gerą dieną, sveiki, kaip išmėgojat vyrai? Labai trumpai. Su pralaimėjimu retas susitaiko beveik kaip Edlon. Vilniaus krepšinio lyga, emocijų ir dramos čia tikrai nestim. Žingsniai Iversono, metimas Bryanto. Su pralaimėjimu retas susitaiko beveik kaip Edlon. Vilniaus krepšinio lyga, emocijų ir dramos čia tikrai nestim. Vilniaus krepšinio lyga. Vilniaus krepšinio lyga. Vilniaus krepšinio lyga. Būk su mumis Vilniaus krepšinio lyga. Sienas gynyba lyg visas vienas, visa komanda kaip vienas. Žiūrovus sėdi apakė, visi lyg žavo neteikia. O laikas turis apie žvakę, o treneris pasak. Stumk, nesdėk ir vėl gynybom skubėk. Blokok varžovo metimą ir panikot nepradėk. Sekundė liko metimas, švilpukas 3 taškai. Mūsų komanda laimėjo ir mes vėl dvyri. Žingsniai Iversono, metimas Bryanto. Ačiū. Jo. Vilniaus krepšinio lyga. Kas buvo vakar? Paslaptis. Nu tu gilė. Žiūrė paslaptis. Miesto nebišėjai. Kas įvyko Baltarusijoje ir lieka Baltarusijoje. Tai jo, grinai. Gerai.